pakvietė nuotoliniu būdu. Sveiki, ačiū, kad sutikot ir atvykti į tokią šiltą mano diskusiją. Labai trumpai pristatysiu mūsų svečius, nors manau, kad pristatyti jų ir nereikia. Valdas Kilpys, teologijos fakulteto dėstytojas, visuomenį žinomas taip pat kaip ir žurnalistas, šaulys, jo straipsnius mes dažnai skaitome Bernardino tinklapyje ir kituose aktualiomis visuomenės temomis. Ir kadangi šiandien kalbėsim apie krikščionybės ir visuomeniškumo savanorystės santykį, manau, mes nekantriai laukiam Valdo minčių tą temą ir taip pat turim Paulių Saudarką. Visiems mums žinoma politika, Seimo pirmininko pavaduotoja. Politinė veikla galbūt daugiau visuomeniai žinoma, bet Paulius iš tikrųjų yra išsilavinimo fizikas, tiksliųjų mokslų keliu pasukęs, lygiai greičiai matyti visuomeninį gyvenime aktyviai dalyvavo, savanorystėje, taip pat šaulys. Ir galima ir jį matyti ir iš politinio, ir iš savanorystės, ir visuomeninio gyvenimo. Taip bus labai įdomu matyti tą sankirtą šitų sričių. Ir taip pat esu aš, Paulius Šerka, vadovau dėstytojas, kaip ir vienas iš šito mūsų diskusijos organizatorių grupės prisidėjus. Taip, tai aišku, aš tenkiuosi kalbėti tikrai mažai, duosiu mūsų svečiams kalbėti toks tikslas, bet galbūt jie pritruks žodžių, tai teks man gal pasakyti porą, vis tiek porą įžanginių. Stengsimės pritrūkti. Jo, porą minčių. Pauliau, pritrūkai pasakyti, kad pats esi ir studentas, negana to, kad taip, ko aš tik nesu. Studentas. Taip, turiu unikalią šiek tiek rolę, pabūt įvairiom roliam pabūt. Bet kalbant vis tiek apie krikščionybę ir jo santykį su visuomeniniu gyvenimu, noriu man pacituoti porą tokių žinomų turbūt eilučių iš ankstyvosios krikščionybės kūrinių laiško Diogenui. Laiškas, kuris, sakykim, išsako tokias pradinės instrukcijas matyt jaunam krikščioniui. Bet tekstas skamba taip, krikščionis gyvena savo tėvynėje kaip ateiviai, tačiau visas pareigas atlieka kaip piliečiai. O viską pakelia lyg ateiviai, paklūsdami išleistiems įstatymams, savo gyvenimu jos pranoksta, Dievas paskyrė jiems tokį postą, iš kurio jiems nevalia trauktis. Na, galiu taip pat pacituoti laišką, Barnabo laišką, negyvenkite atsiriboję, užsidarę lyg jau būtumėt nuteisinti, bet burkitės draugin ir kartu ieškokite, kas naudinga visiems, bendro gėrio postulatas. Ir Platono turbūt nebloga citata pradžiai, lengviau statyti yra miesto ore, nei valstybė be Dievo. Toks teiginukas. Gerai, tai kaip ta krikščionybė ir savanorystė? Galbūt apie savanorystę jūs tikrai nemažai galėsit pasidalinti ir paliūdyti, kiek jinai jum asmeniškai yra pakeitusi ir padariusi įtaką. Ar tai dalykas, kuris labiau atima ar duoda, toks paradoksas ar ne. Bet Valdai, pradėsiu nuo paties, sakykim, vis tik vakarų kultūra yra labai paliesta krikščionybės, ar ne. Ir mes turim tam tikrą gyvenimo modelį, prie kurio mes pripratėm, mums yra, atrodo, toks ir turi būti. Pasaulis yra margesnis, jis įvairus. Kaip su ta savanorystė ir visuomeniškumu, ne politikų tarpe, o paprastų visuomenės narių tarpe, ar galima juos kažkaip palyginti, sakykime, rytų ar kitų kultūrų alternatyvų? Ir čia ar galim padaryti kažkokių tai įžvalgų? Savanorystė. Pauliau, jau dabar jau turėsiu net ir apsispręsti, o tarp dviejų Paulių sėdint lengva nebus. Nesuklysi visada sėdamas. Jo, lengva nebus. Bet iš tiesų, kalbant apie savanorystę, keli dalykai iškart šauna į galvą. Pirmas reikalas yra tai, kad savanorystė dabartiniu laiku yra madinga. Turiu dvi dukras, kurios savanoriauja, nežiūrint to, kad mokosi katalikiškos pakraipos mokyklose, savanoriauja, kiek aš matau iš akių, dėl mados. Tai čia gera mada? Čia yra žiauriai gera mada.
mada, tai yra totaliai gera mada, kurią reikia skatinti, plėsti ir visai kaip. Ir aš ne tai, kad bijau, bet džiaugiuosi, didžiąją dalim, kalbant apie visą tą kontekstą, kuriame atsidūrė mūsų valstybė, savanorystė, irgi yra va, toks šiek tiek madingas dalykas. Ir Paulius neleis suklyst, kad buvimas šauliu ir ta atėjusi šaulių banga irgi yra vienas iš tų tokių, ar ne, nu, kaip sakyt, lakmuso popierėlių, kad būkim savanoriais. Tai čia vienas dalykas. Bet yra kitas, mano galva, svarbus dalykas ir paskui mes galėsim pakalbėti galbūt ir apie tą bendresnį kontekstą, kalbant apie kitas kultūras, ar ne, kad nežiūrint to savanorystės pasiūtimo tame visame kontekste ar panašiai, yra toks labai, ką aš norėčiau, kad šitas ar ne pokalbis galbūt būtų viena iš tų žinių, taip apgalvodamas prieš eidamas čia, kuri pagalvojau verta įgarsinimo, yra tai, kad nežiūrint to, kad aplink dedasi pakankamai radikalus, dramatiški, globalus karai ir panašus dalykai, kurie liečia mūsų konkretų gyvenimą, bet krikščionis kaip o toks vis tiek atsidūręs visame šitame kontekste, tame jo valia, anksčiau ar vėliau prieina prie ribos, kada spręsti tenka jam pačiam. Dėl to, kad Dievas suteikė laisvę apsispręsti jam pačiam. Ir mes čia galim kalbėti apie ideologijas, mes čia galim kalbėti apie krūvą protingų dalykų. Štai pats pacitavai nuo Platono iki Diogeno ir toliau. Bet iš principo, kai tu atsiduri tokioje šitame laikmetyje, tu vis tiek sprendi pats. Ir visų šitų didžiųjų įvykių fone tu pats tari taip arba ne. Tu pats pasiemi mobilų telefoną, išsiunti SMS žinutę vertą 3, 5 ar 10 eurų, arba jos nesiunti. Tu pats nueini pas vienokią ar kitokią organizaciją ir tu padarai tai arba nepadarai. Tai čia yra viena medalio pusė. Kita medalio pusė yra galvojimas, kad už tave sprendžia kažkas kitas. Dievas, didieji žmonės, politikai, dar kažkas. Tada tai yra kelias į tai, kad tu praktiškai tampi priklausomas nuo kažko, nežinau nuo ko, nuo ideologijų, nuo institucijų, nuo dar 3, 4, 5, 10. Tai pasirinkimas Dievas mums suteikia laisvę. Ta prasme, renkamės mes kiekvieną dieną, kiekvieną minutę, kiekvieną valandą. Ir čia, manau, yra ta skirtis, kuri neturėtų būti užmiršta. Ir aš įtariu, kad mūsų diskusija toliau išsivinios taip, kad mes kalbėsim apie būtent tuos kažkokius bendresnius, globalesnius dalykus. Bet realiai startas yra tai, kad kiekvieną minutę, kiekvieną pusvalandį, kiekvieną valandą tu renkiesi pats. O tas galimybė rinktis visur, suprantama, kultūrose, sakykime, pačia prasme vienodai, ar čia mes turim savo žaidimą? Ir čia mes galim tada išplaukti labai plačiai, galingai ir panašiai. Tarkim, ar ne, nu, ta pati bizantiškoji kultūra, ar ne, kur visgi kolektyvas yra, ko gero, šiek tiek svarbiau negu kad individas. Ir ten visą tai, ką aš pasakiau, čia ir dabar vakarietiškos kultūros kontekste gerokai susipainioja. Jau nekalbu apie daosistinę ir konfucianistinę Kiniją, kur iš principo kolektyvinis mąstymas visada nustelbs individualų kiekvieno žmogaus vertės supratimą. Ir ką sakau, ar ne, kad turi mobilų ir tu gali nusiųsti SMS'ą, ten pasakys, visi siunčiam SMS'us. Tiek žinių, tu privalai tai padaryti. Ir tai nebus kažkoks tai, žvelgiant iš kino pozicijų, jo asmeninio kažkokios ten ambicijos užgožimas, tai bus tiesiog taip, kaip turi elgtis kiekvienas padarus konfucianistinių ir daosistinių pažiūrų besilaikantis asmuo. Ir jis tikrai nusiūs tą žinutę. Tai ką mes regėm ir
viso to, visų tų pandemijų kontekste, ar ne, kur jeigu pas mus kas nors užvirintų laiptinę, tai ko gero prasidėtų jovalas, kurio mes sunkiai įsivaizduojam. O ten tiesiog, vardan didesnio kolektyvo, tai yra taip. Tai skirtingos kultūros, skirtingi dalykai, bet aš galvoju, kad mūsų vakarietiškos, krikščioniškos ir katalikiškos mąstymo paradigmos vertė yra būtent tame, nuo ko ir pradėjau, kad kiekvienas, kiekvieną minutę, pusvalandį, valandą mes renkamės tai, ką galime padaryti. Ir darome tai, atsižvelgiant į tai, kuo tikime. Jeigu tiki vienu, darai taip, tiki kitu, darai kitaip, tiki trečiu, darai trečiaip. Bet principas yra tai, kad kiekvienas turi galimybę rinktis. Individualus pasirinkimas. Ir atsakomybė to pačiu. Ir atsakomybė to pačiu. Ir žvelgiant apie tą savanorystę ar panašiai, nežiūrint to, kad čia dabar egzistuoja kažkokia tai mada, kažkoks tai savanorystės pasiutimas ar panašiai gerąją, pačia geriausia prasme. Ir tai viskas yra tvarkoj, bet tu renkiesi. Tu renkiesi. Tu gali to nesirinkti. Tu gali nevažiuoti šitą upę. Tu gali neplaukti pasroviui. Tu gali būti kitoks. Aš galiu dabar išeiti, išsikelt, ko gero. Nu ne, dabar gal ne. Čia šitoj žaliakalnį vietoj varguvau. Bet iškelt kokią nors keistą vėliavą, vadinkim, trispalvę arba su kažkokiu keistu paukščiu dvigalviu. Ir jeigu būtų viskas ok, tai manęs turėtų bent jau nesumušti. Bet čia gaunasi toks paradoksas, mūsų nieks neverčia, bet aktyvumas gali būti priešingai dar didesnis, negu lyginant su tais, kurie yra verčiami daryti tas... Tai Lietuvoje tai ir nutiko. Bet čia vėlgi, čia gal net ir kova Paulius galėtų šiek tiek pasakyti, nes jisai seka tuos visus dalykus, kad jeigu tu esi krikščionis, ir jeigu tu supranti visą tai, kas dedasi čia ir dabar, tai nėra taip, kad tas pasiutimas pasibaigęs ir tau nereikia remti to, nu, jeigu kalbam apie kontekstą dabartinį Ukrainos, nuolat. Remimas arba savanorystė nėra, kad aš iššoku, pasifotografavau ir tada tarsi prapuoliau. Tai yra nuolatinis veiksmas. Tai yra žinutės, tai yra tavo parama, kuri turėtų vykti nuolat. Ir čia šitoje vietoje aš tiesiog, ne, jausdamasis savo kaip sakyt, viešai galiu tik paraginti, kad žmonės gerieji remkit Ukrainą nuolat. Tai nebuvo tik tai pirmosios dienos, kada mums reikėjo ją remti. Ukraina juda dabar, čia ir juda ir toliau, ir ją reikia remti nuolat. Lygiai taip pat kaip ir tikėjimo dalykai, ar ne? Pauliu, kaip jūsų patirtis, žinant, kad jūs ne vieną kartą ir Ukrainoje buvot, jų savanorystės, na, mes visas pasaulis stebim tą tokį, sakykime, ukrainietišką iniciatyvumą. Ir čia pat yra šiek tiek rusiškas mentalitetas, ar ne, nu, susidūrė, kur tos savanorystės labai nedaug, galbūt yra labai toks kolektyvizmo modelis. Kaip patirtis būnant ten, kur tos dvi kultūros, šiuo atveju, visiškai yra sąlytė ir labai skirtingos ukrainietiškas iniciatyvumas, individualumas ir iš kitos pusės va, ta agresija iš tokio tarytum kolektyvo, kuris na, gyvena komandai. Gerai, prie šito klausimo mes prieisim, bet aš norėčiau pradžiai šiek tiek paoponuoti netgi. Gerai. Tai jo, Valdas sako, kad mados dalykas savanorystė. O čia aš išvelgčiau ne visiškai mados dalyką, nors gali tai patrodyti, nes mada visada turi tokį negatyvų poskonį, ta prasme, kad yra savistikslis dalykas. Nu, vat visi vaikšto su bordiniais švarkais ir žaliom kelnėm ir būtinai, ir man veikia taip pat, ar ne? Ir tarsi nuo to pasaulis nei geresnis, nei teisingesnis nepasidarė, kad aš tą užsidėsiu, aš tiesiog sakau madą tuščiai. Aš sakyčiau, kad savanorystė Lietuvoje suklestėjo dėl to, kad mes subrendome. Mes subrendome kaip visuomenė, kaip valstybė
ir galėjo natūraliai atsirasti savanorystės apraiškų, kurias žinoma seka ten jaunimas, galbūt kažkas iš mados ir visa kita. Bet toli gražu ne mada yra pirmasis dėmuo toje funkcijoje. Tai yra valstybės branda ir visuomenės, tokios pilietinės visuomenės branda. Aš tą ryškiai pamačiau jau per COVID-ą. Turbūt ryškiausios apraiškos yra per COVID-ą, nes žmonės niekieno neprašomi ir neverčiami ėmėsi grandiozinių iniciatyvų ir iš esmės vertė kalnus. Verslas, visuomenės organizacijos, piliečiai patys darė, ne tik turėtų standartiškai daryti, ten galbūt ten kryžius, ten kokie maltiečiai, karitas, visa kita, jos visada veikia ir veiks, bet atsirado tokių spontaniškų apraiškų, kurių reikėjo skylėms užkamšyti. Ir aš čia vėliau, jeigu bus laiko, prieisiu prie to, reiškia, kito koncepto apie operatyvinę savanorystę ir kuo čia šauliai dėti ir kur galbūt sužibėjo, sublizgėjo, kur kiti galbūt negalėjo įsijungti, nes tai yra, na, tai reikia čia ir dabar, rytoj reikia, ne po savaitės, ne po mėnesio, bet reikia rytoj ir čia valstybė atrado tokį naują dalyką. Bet aš dar grįžčiau šiek tiek prie krikščionybės ir apskritai va to krikščionybė, sako, ir visuomeninis gyvenimas. Aš nedėčiau, kad ir tas čia kažkokie atskiri dalykai yra. Mano supratimu, doras krikščionis yra aktyvus krikščionis. Ta, ką sakėt, reiškia, aš galiu rinktis plaukti pasroviui, bet galiu rinktis plaukti prieš srovę. Ir mano supratimu, krikščionio pareiga yra plaukti prieš srovę. Tai ir yra atsakomybė. Atsakomybė, kai aš ką nors keliu nuo žemės paviršiaus, o neleidžiu kristi, o keliu prieš potencialą, prieš kažkokią potencinę, reiškia, traukos jėgą, aš atlieku darbą. Vat ką reiškia atsakomybė, valia, reiškia, įjungti valią, jausti atsakomybę ir kažką daryti tada prieš tam tikrą jėgos lauką, pavadinkim. Nu ir tada yra sunku, visa kita, bet tu sukaupi energiją, tu padarai darbą, reiškia. Tai tik tai tą gali padaryti, jeigu tu turi atsakomybės ir tada turi valios tą įgyvendinti, išlaikyti, reiškia, eiti prieš tą srovę. Tai man atrodo, doras krikščionis turi būti toksai, nes tik aktyvus. Nes čia standartinės tiesos, jeigu tu leisi blogiui keroti, sėdėdamas ant sofos, nors nieko blogo nedarai, reiškia, tu kolaboruoji su blogu. Tu prisidedi prie to, kad blogis kerotų ir autų. Tai šiandieniniais laikais, pasijau, man atrodo... Nejaukiai sėdėdamas ant sofos. Šiuo atveju kodėl? Šiuo atveju mes veikiam aktyviai, mes diskutuojam, kalbam apie visiems rūpimus dalykus, transliuojam, man atrodo, tai yra viena iš tokių apraiškų ir dar galbūt ką nors įtikinsim už kito ekrano pusės savanoriaut labiau, tai man atrodo, tas darbas mūsų nenueis veltai. Tai va čia dėl krikščionybės tokio santykio galbūt su tuo civiliniu pasauliu, kaip čia, neatsiejamas dalykas. Aš jeigu doras krikščionis, turbūt aktyvus ir čia ta diskusija ilgai būna ten dvasininkai, ar čia gali politiniais klausimus, palaukit, viskas yra politika, viskas yra visuomenė, visi klausimai, kurie rūpi visuomenė, turi rūpėti ir dvasininkam, nes jiems rūpi, na, žmogaus galų galia ta būklė dvasinė ir taip toliau. Tai jeigu tai su tuo siejasi, nebijotinai, kad gali ir kalbėti, ir veikti, ir daryti, ir tai turėtų normalu, tai, nors pas mus dažnai interpretuojama kitai. Tai intra, pavistiek šito vietoj, kadangi pastaruoju metu mes turim tą, sakykime, ortodoksų bažnyčiai jautrų įvykį. Viena vertus turim vienos pusės tokį argumentą, kad kunigai užsiima politikavimu, taip, ir turim tų kunigų, kurie yra atleisti savanorų, jeigu galima tik įsireikšti. Ir jų atsikirtimą, jog moralė nėra politikavimas. Jeigu tu pasisakai visuomenė vykstančių procesų moralinių vertinimų, tai neturėtų būti laikoma politikavimu. Kaip ta politika? Ar yra siaura, turbūt, prasme politika, kaip politinės partijos veikla? Ir plačia prasme, mes kiekvienas esam visuomenės veikėjas, kaip Aristotelis sako, reiškia, žmogus yra politinis gyvūnas. Tai ta prasme, viena vertus, visi dalyvavo visuomenės gyvenime, nors ir ne visi esam partiniai žmonės. Kai... Jokių būdų negalima čia bijoti ir kartais pasiduoti, sakyčiau, daugiau tokiam liberalistinių pažiūrų žmonių sakymui, kad negali dvasininkai politikuoti ir išreikšti kažkokią nuomonę. Jokių būdų. Dvasininkas negali dalyvauti politikui tiesiogiai. Tai yra būti renkamas į tos pareigas, kur yra priiminėjami sprendimai. Viskas. Pasisakyti, kad ir dėl valdžios sprendimų, neabejotinai, kad gali ir turi, todėl, kad valdžios sprendimai įtakoja, daro žmonėms įtaką,
galbūt ir moralės prasme, etikos, doros ir nebijotinai, ką daro. Todėl galima pasisakyti ir reikia pasisakyti, o mes bijom, mes sakom, ne, tu turi tylėti, nes čia būkti tu nepolitikuo. Visi gali politikuoti, kiekvienas jo odoras pilietis turi aktyviai politikuoti, tai yra savo nuomonę pareikšti, ją bandyti susidaryti kuo labiau kvalifikuoti profesionaliai. O politika jau yra, reiškia, renkamos pareigos, yra priiminėmi sprendimai, tai ten nei kariuomenės atstovai negali dalyvauti, nei dvasininkai tiesiogiai, visas tas yra suprantama. Tai dabar grįžtant prie tos savanorystės ir to, kas atsitiko Lietuvoje, tai va, kaip minėjau, pandemija, man atrodo, atskleidė, kad mes esam subrendę, nes, reiškia, žmonės patys gamino skystį dezinfekcinį, kaukės siuvo, aukojo, rinko paramą, pirko medicininį įrangą, medikam padėjinėjo ir taip toliau. Šaulių sąjunga vėlgi darė tokius dalykus, kurios galbūt kitos organizacijos negalėtų padaryti, tai bendradarbiavo su vidaus reikalų sistema, su savivaldybėmis, su sveikatos apsaugos sistema, ta pačia, kur, na, tarkim, su policija tenai, blokpostai ar ne, karantino sąlygų laikymas, ten su savivaldybėm, mobilus patikros punktai, kas vėlgi paprašė ir darėm, tiesiogiai dirbom ten, kur, na, nebuvo kam daryti to darbo, tai šauliai sako, gerai, mes galim, reikia rytoj, gerai, teisim rytoj. Viskas lygiai taip pat medicinoje, ligoninėse dirbo nuo tenai eilinių darbų iki reanimacijų. Tai jau giliau įeit, nežinau, ar medicinos sistema įmanoma, bet irgi buvom šalia medikų, kurie ir darė ir procedūras medicinės, ir operacijas, ir visa kita, kai to reikėjo. Nu, trūko darbo. Man atrodo, užgimė toks naujas modelis operatyvinės savanorystės. Tai yra valstybė, jeigu trūksta kažkur tai personalo ar kažkokių pareigūnų ar etatų, tai yra normalus dalykas, kai krizės atveju, karo atveju, kažkokios dienos X atveju pritrūksta, nes valstybė neprivalo turėti kišenį tūkstantį policininkų laukiančių, kada jos pakeis tarnybą. Palauk, kodėl? Tai neefektyvu. Taikos yra paskaičiuoti kiekiai taikos metu. Tiek medikų, tiek policininkų, tiek tenai visų kitų, kokių reikalingų žmonių ar pareigų. Ir valstybė neturi savo prabangos turėti. Todėl mes visi visuomenės nariai turim būti pasiruošę. O štai tokios organizacijos kaip šauliai užtikrina, įtinklina, reiškia, tą suvadybina, kad tai atsitiktų greitai. Kad būtų daugiau mažiau bendrai paruošti žmonės, kurie turi kažkokias vadovavimo grandinės, turi patirties visokiausios, turi įrangos galbūt, turi, reiškia, galų galėtę uniformą, statutą. Nu, ateis 10 šaulių su uniformom, su savo vadu, tai ne tas pats, kas 10 bet kokių žmonių savanorių surinktų iš gatvės, kurie nežinos, kaip elgtis, nežinos, ko klausyti, nežinos, kaip informaciją suvaikščio ir taip toliau. Tai yra va tokios grupės, kurios gali būti staigiai metamos į tuos frontus visokiom prasmėm, kurių reikia va čia ir dabar. Rytoj reikia, gerai, gali ateiti rytoj. Tai man atrodo, valstybė atrado, kad jinai tą turi ir kad tai yra visiškai normalus dalykas. Na, dabar Ukrainos karo kontekste jau ta šiek tiek kitokia ta savanorystė yra, bet vėlgi stiprus kartu, labai gerą subūrė komandą ir užsuko dalykus, tikrai gigantiškus dalykus. Bet čia, man atrodo, irgi visi savanoriavo kaip kas gali. Galbūt ir finansiškai va, tas pagrindinis aspektas, remti tas organizacijas, kurios turi know-how, pavyzdžiui, Blue Yellow, kurie tikrai nuosekliai tą darė nuo 14 metų ir visada sakė, žiūrėkit, nu čia karas vyksta, jūs pamiršot. O jie nepamiršo, jie visą laiką darė. Ir dabar pirmą karo dieną visi juos atsisuko. Žiūrėkit, tai vat, dabar kaip jums padėti? Aš irgi turiu pasakyti, Jono manai paskambino pirmą karo dieną, sakau, jums dabar reikės pagalbos. Tikrai, saky, ką padaryti. Ir nuo to laiko mes bendradarbiavome, nes buvo akivaizdu, kad jos užplūs finansai, kad jos užplūs, reiškia, savanoriai, kad iššūkiai nauji ir apsukos padidės 100 kartų. Ir tai, nu, organizacija irgi yra tam tikras iššūkis, tai jie su to tvarkosi ir eina į priekį. Atsirado daugiau panašių organizacijų, pavienių iniciatyvų ir tai yra neblogai. Todėl, kad ta centralizuota parama, jinai pasiekia, viskas tvarkoja, ten Europos Sąjungos ten milijardai ar ten, tarkim, Vilnius remia Kievą ar panašiai, bet tai jau yra tokia centralizuota parama ir viskas gerai, kad jin yra, jinai laiku einant, nu, nueina ten, kur reikia į frontą, bet jeigu tu dar kažkur tai pakamšai skiles, nuo to blogiau nebus. Individuali parama, jinai nukeliauja taškiniu būdu ir tu kažkur pakamšai skiles, tu nuneši ten, kur žmonėm, tarkim, kažko reikia. Šitoje vietoje negaliu nepasakyti, bet lygiai tą patį, ką Paulius sako, perverst visą tą patį
jo pašnekėtą tokį strateginį vaizdą, kadangi tamsta vis tiek esat Seimo narys ir kitaip nu, mąstyti būtų jau turbūt keista, aš noriu lygiai tą patį vaizdą perdėti, perprogramuoti ant kiekvieno individualaus apsisprendimo. Jūsų žodžiais tariant, individuali parama pakamša, bet iš tikrųjų, mano galva, jeigu mes šnekam vat, šitam kontekste, čia vat, susirinkę Katalikų teologijos fakultete, tai kiekvienas tas pakamšimas čia yra panašiai kaip našlės katikai. Ta prasme, kad ta viena išsiųsta žinutė, verta galbūt 3 eurų, yra vertesnė negu tūlo verslininko ir didelio žmogaus paukoti ten, ten skaičiai. Tai nederėtų ko gero nuvertinti nei tą pakamšimą, nei neužkamšimą, bet tiesiog užakcentuoti tai, kad tas dalykas yra A, testinis, ir tai, kad mes po truputėlį jau susitaikom su ta Ukraina, su tuo karu, ar ne, jau apsižvalgykim aplink. Aš pamatau prieš langą puikų, ar ne, žaliuojantį, kuris tikrai nesignalizuoja, kad čia yra karas aplink, ar ne. Mes jau tarsi su viskuo susitaikėm ir tiek tas Blue Yellow, tiek dar kažkokios tas organizacijos savanoriškos, nu, tarsi daro savo darbą, o aš ne prie ko. Ne, tas procesas turi būti testinis vienas dalykas ir kitas dalykas, kasdien tu turi pergalvot, kad kažkur tai žūsta žmonės, nes kitaip koksgi tavo krikščioniškas, nu, nežinau, tas pasaulio suvokimas. Tai mano galva tai yra toks, ar ne, ir tai nepaneigia, Pauliau, ką tamsta pasakojo, ką sakot, bet aš galvoju, gal šitos mūsų diskusijos viena iš verčių ir yra būtent tai, kad iš vienos pusės mes šnekam apie kažkokius objektyvius dalykus, apie akademinius dalykus, bet iš kitos pusės aš jau antrą kartą ir trečią pasikartoju, kad tai yra kiekvieno laisvė elgtis taip, kaip jis nori čia ir dabar. Jeigu tu nori, Dievas suteikia tą galimybę nusispjauti ant visų tų karų, ant visų tų krizių, ar ne, ir pasakyti, kad, kas, visi sako, ar ne, sako, dabar mes Lietuva bus antras, trečias, ten tikslas blogiečių ir panašiai. Bet čia ir dabar, kas mums pasikeitė? Nieko. Mes sėdim, vandens prisistatėm, dar po to kavos išgersim. Ir kas pasikeitė mūsų konkrečiai gyvenime? Pauliau, tavo alga sumažėja? Ne, mano ne. Ne, nieko. Tarsi karo ir nėra. Tai kas pasikeitė, kai Ukrainoje prasidėjo karas? Bet jeigu tu mastai krikščioniškai, ko gero kažkas pasikeitė. Tik aš nežinau kas. Na, manau, kad pasikeitė radikaliai, pasikeitė apskritai geopolitinė situacija regione mūsų, nes karo tokio masto Europoje pačioj turbūt senai nebuvo nuo antro pasaulinio karo. Nu, Balkanai. Jo, imkim, galim Balkanus imti, bet mastas, kuris vyksta šiandien Ukrainoje, vėlgi raketų puolimai, čia buvo palyginimas per 20 karo dienų, ten 22, man atrodo, reiškia, iš 1000 raketų numesta, kai Sirijoje ten per 5 metus ten 100 buvo, ar ne, tai bet Jugoslavijai žmonių žudimo skaičius yra labai didelis. Taip, bet dėja, šitas karas yra turbūt, na, išskirtinis, nes Rusija vykdo praktiškai genocidą. Mes turbūt į Seime svarstysim kitą savaitę rezoliuciją pasmerkimo to, kad vykdo Rusija ir prilyginsim tai genocidui, nes tai atitinka požiūrius. Žmonės yra tiesiog daugelį požiūrių, apie 5, reiškia, konvencijos genocido atitinka visus kriterijus. Ir žudomi civiliai masiškai su tikslu denacifikuoti, reiškia, ištrinti jų tapatybę. Yra, reiškia, vaikai atskiriami, išvežami, reiškia, tos gulagos. Mes turim 21 amžiuje, mes iš esmės turim gulagos, kuris važiavo jau išvežti, yra keli šimtai tūkstančių ukrainiečių.
Antat, ištisi miestai yra sugriauti, sulyginti su žeme, tai va, pradedant Mariupoliu, tai dabar Charkovas kiek patiria. Tai yra tikrai, na, tas mastas yra siaubingas. Kai, na, ten nuvažiuoji, dabar vėlgi teko paskutinį kartą lankytis Mykolaivė, turbūt arčiausiai fronto kiek teko, tai girdisi artilerijos apšaudimas, nuolatinis tos griaustinis, bumsėjimas, tas reiškia, ten aktyvus vyksta kovos iš abiejų pusių, jie apsišaudo artileriją, tarkim, nu, neturi vandens visas miestas dvi savaitės. Ir tokių kiekvienoje toje situacijoje yra, kiekviena mieste ta situacija skirtingi, kiti ir neturi iš vis prieimo, kur apsupti ir nei vandens, nei elektros, nieko čia vat, konkrečiai vandens neturi. Žmonės ten seniai užšupių tenai tą vandenį ir iš grėžinių, kiek gali su tais bombaliais neša. Ir visa kita, tai va tokiam žmonės gyvena, na, tiesiog baisiam humanitariniam chaose, krizėje, nekalbu apie tas vietas, kurios tiesiog yra tiesiog ne karo zono. Tai pasižiūrėkim Bučią ir Pinę, kur žmonės tiesiog buvo žudomi gatvėse, privartaujami, kankinami, žudomi. Tai yra siaubingi dalykai, kurie vyksta ir iš tikrųjų labai gerai sakot, kad reikia nepamiršti. Reikia nepamiršti to, kas vyksta ir tas dėmesys pasaulyje, jisai neturi nuslopti. Ir čia vėlgi va, tos savanorystės, galbūt apraiškos galėtų būti, visi nepamirštume tų 3 eurų ar 5 ir po mėnesio ir dar, kiek tik galim ir tas klaida tos informacijos, tai dėmesys pasaulyje reikalingas. Čia daugia dimensinis uždavinys, ką reikia daryti, žinoma, energetiką reikia tvarkytis, tai Lietuva susitvarkė, čia galima būti pavyzdys kitiems dabar. Tai jau dabar Lenkai importuosiu iš mūsų dujas, reiškia tai, kas jau šitas Haraldas Maskevičius Facebook'e jokavo, reiškia, sako, būsim paskutinė šalis Europoje, kur rusai dujas atjungs, reiškia. Nu, toksai eina kalambūras, reiškia, nors visada grasindavo, kad čia mes jum atjungsim ir čia jums bus blogai. Nešokinėkite, tai tikrai yra, nu, tokie unikalūs dalykai vyksta, radikalūs pokyčiai visam regione. Vokiečiai planuoja, reiškia, energetinį dar vieną posūkį, jau vieną kartą darė, tai va, prie ko ir privedė. Iš esmės jų nuėjimas nuo atominės energetikos, ten žaliai užspaudė, planavo čia pereis prie žaliosios energetikos, bet neišeina, mastai netempė ir sėdant Gazpromadą, tos ir visą istoriją, viso blogo šaknis, kur vat yra, reiškia. Tai dabar jau mąstymas keičiasi, jau ginkluotė tiekia tos šalis, kurios niekada sakė netieks. Tai yra tokia sėkmės ir atkaklumo fronte, viskas spręsis fronte per ateinančias kelias savaitės pagrindiniai dalykai. O mums reikia būti tuo balsu, būti tuo sąžinės balsu Europoje, o Lietuvoje čia kiekvienas gali būti. O jūsų tas klausimas iš tikrųjų dėl to mentaliteto, tas ukrainietiškas kaip aktyvumas, o nesakyčiau, kad čia tas rusiškas kolektyvizmas, koks nors, nes rusai irgi pakankamai ten yra individualus, bet pas juos matot, kas yra pasąmonė, štampai visiškai kiti, jie yra ir tokio įskėpytas imperialistinis mąstymas, kad mes esam čia gigantiška imperija ir čia turim daryti tvarką pasaulį, nuo šaltojo karo laikų, jiems yra tas post šaltojo karo laikų sindromas, kad jie nori būti viena iš galių, pasaulyje, kurios dalinasi pasaulis, Amerika, reiškia. Nu, visą laiką tai buvo kosmoso lenktynės, kurias jie netgi pirmavo šiek tiek, ne, išsiuntė Gagarinį, aš mokiniam dabar, jeigu pasakoju, tai reiškia tos dalykus, tai, o paskui jau beviltiškai ėmė atsilikti, bet tuo metu pirmavo. Ir jiem yra kompleksas, jie nori būti ta pasaulio galybė, kuri, reiškia, diktuoja ir gali kalbėti su Amerika vien su vienu, reiškia. Tai va toks kompleksas, jis gajus apskritai visos Rusijos mąstymė. Jie yra va, tas Stalinas didvyris, antro pasaulinio karo laimėtojai, imperija, ir tada ant jų ta papildoma propaganda, kad ten žiūrėkit kažkur tenai vakarėlį šitie ukrainiečiai banderovsai, fašistai ir visa kita, nu, jinai limpa labai gerai ir klijuojasi ir tada galima su iš to daug ką konstruoti. Tai va, jie gyvena va tokį tą nuotaiką, užzombuoti, bet giliai, yra giliai įsišaknyje, tas va imperialistinis mąstymas, nu, jie iš vis turbūt demokratijos nematė, gal ten, nežinau, tarp bolševikų ten revoliucijų kelias savaitės, ten parlamentinės demokratijos užuomos buvo. Šiaip tai nuo caro laikų išvažiavo į bolševikų laikus, o paskui į Putino laikus su Jelcino trupučiu patokiais vėjais. Ir viskas. Tai jie nematė kitos santvarkos. Tai pas jos yra, tai giliai žodžiu pas jos yra. Bet tas, jeigu lyginant vis tiek kažkiek tos savanorystės plėtimas, paprastai na, Amerika yra toks pavyzdys, ar ne, žmonių, kurie labai daug užsiema savanorystę nuo mažų dienų. Tas yra na, skatino, populiarinama ir iš tikrųjų, kaip sakyt, vaikai dalyvavo, jeigu žiūrėjau savanorystų modelio.
mes mokomės, nu, kažkuria prasme, ukrainiečiai parodė didelį iniciatyvumą krizės akimirką, kai pradėjo armiją remti, burtis, organizuotis ir duoto atveju tai buvo stebėtina akimis ypatingai rusų kultūros žmonių, kurie niekad neįpratė, kad ne valstybė kažką organizuoja, bet patys žmonės būrėsi. Jie 14 metais savanorių jėgomis, galima sakyti, pristabdė plėtrą, taip. Kol armija stojo į savo vietą. Buvo toks plėšys, netgi savanorystės vieta. Ir šiandien įstebina savo taip, susiorganizavimu. Ten, kur netikėta žmonių tai iniciatyvumu, vat jūsų patirtis, ką jūs matot, lyginant gal su Lietuvos savanorystėm, kiek jūs jaučiat visuomenės aktyvumą ir būnant ten, tai palyginama ar kažko mes galim, nežinau, pasimokyti, ar jiem perduoti kažkokį pamokų? Taip, aš manau, kad tai yra palyginama ir nepamirškim, kad yra vakarų Ukraina ir ne vakarų, reiškia. Tas visada buvo. Ir ten yra truputėlį kiti pasauliai. Dėl to, iš esmės, Putinas galėjo tą žaryje žarstyti Donbasą, bet jisai, reiškia, vakarų Ukrainai to niekada nebūtų jau tada galėjęs daryti ir 14 metais. Yra visiškai kitas mentalitetas, ten yra apskritai vakarietiški praktiškai miestai, ta kultūra yra kitokia ir labai stiprus tautinis identitetas, ko galbūt nebuvo rytuose. Dabar jis jau atsiradęs visur, jie jau užsikrėtė tuo, jau atsiskirimas įvyko iš tokia kristalizacija, apskritai tautos valstybės kristalizacija įvyko. Visi dabar žino, aš esu ukrainietis, net jeigu aš ukrainiškai nemoku, bet aš mokausi ir aš būsiu ukrainietis, reiškia, išmoksiu ir visą kitą. Dabar apie savanorystę. Iš tikrųjų, labai, labai plačiai dabar paplitę. Mes iš tokių pavyzdžių, kai buvom, reiškia, stovi vakarų Ukrainoje trečią kartą, žiūrėjom daugiau va, tos logistikos centrus pabėgėlių klausimo. Žiūrėjom, kaip jie organizuojasi pabėgėlių srautus. Nes į išorę, tai ten emigravo dabar, nežinau, paskutiniai skaičiai, ten netoli 5 milijonų ar panašiai. Virš 5, jo. O viduje jie turbūt virš 6 turi. Vidui persikėlėliai, vadina ne pabėgėliai, bet persikėlėliai, pereselensai. Ir tai irgi yra milžiniška logistinė problema. Ir sako, kas atsitiko pirmom karo dienom. Ant savivaldos pečių guli. Valstybė dar kur tau, ten jie žiūri apskritai, Kievas čia liks ar neliks, jie ten nužiūrėjo. Apie ten tarptautinės organizacijas irgi ten po kelių savaičių tik įsijungė. Viskas guli ant savivaldos pečių, ten vietiniai žiūrėjo, palaukit, pas mus atvažiavo keli tūkstančiai žmonių. Jūs kai kažkur paguldyt, pamaitinti ne rytoj, ne pas savaitės, o šiandien. Ir tą darė žmonės. Ir čia irgi labai pradėjo savanoriauti. Sako, pas mus pabėgėliais rūpinasi tie, kurie prieš savaitę atvažiavo pabėgėliai. Tai jie dabar priminėja tuos, reiškia, yra nu, visa logistika, ten humanitarinė parama skirsto, psichologinius centrus atidarė, psichologinės pagalbos, nes sako, daug šeimų atvažiuoja kritinės psichologinės būklės. Žinoma, tai su maži vaikai, šeimos išgyvenusios ten bombardavimo ir panašiai, jie yra sunkios psichologinės būklės ir jie ir steigia tos būrelius tokios pagalbos, kad juos kažkaip nuraminti, juos įveiklinti, ieško kažkokių užsiemimų, jeigu neranda darbo, nes nukurtų atvažiavo dar vienas miestas tokio dydžio, tik Kauna dar atvažiuotų 500 tūkstančių žmonių, darbo nerastum turbūt, ar ne tą pačią savaitę. Tai bent jau kažkokį tada savanorišką užsiemimą, kad jie save galėtų realizuoti ir daryti. Tai aš manau, kad ten yra tiesiog krizės sąlygomis, žmonės tiesiog daro, ką gali ir ką reikia daryti. Ir mes galim pasimokyti, žinoma, aš manau, kad jeigu pas mus būtų tokio masto kataklizmai, aš manau, kad Lietuva jau pribrendus yra, kad stotų į tuos frontus, kuriuos reikia ir darytų. Žinoma, tėvynės gynyba taip pat yra ta terabarona, teritorinė gynyba, kur eina savanoriai, mokosi, praeina kursus tam tikrus ir taktinius dalykus ir medicinos taktinės praeinant į frontą nevažiuoja, kai savanoriai iš karto jie dalyvauja toj terabaronai, teritoriniai gynybai, vėliau jau, jeigu reikia, dalyvauja ir pavinėse veiksmuose. Šitai vietoj, Paulius, noriu pasakyti, uždavėt klausimą apie ten tolimesnė šalis, ar ne, mentalitetus ir panašiai. Visada verta žinot, kalbant apie Ukrainą, ar ne, mes nevalingai tarsi lyginam Lietuvą, Ukrainą, ar ne, Paulius papasakojo apie tuos savanorystės precedentus ten Ukrainoje ir tikrai jie yra žavūs. Nesakysiu nei kodėl, nei kaip, bet buvau po Maidane, po antros ten smurto bangos ir panašiai. Tai pagalvojau, kad jo, vargu bau, ar juos įmanoma nugalėti, nes pas juos yra truputėlį kitas mentalitetas lyginant su lietuviškuoju.
Dėl ko, taip sakau, ir čia yra ir iš visų istorinių precedentų, ar ne? Mes, kai, sakykime, tie patys sovietai, bolševikai, ar kaip ten juos be pavadintume, mužėjo, mes išsislavstėm po miškus. Pas mus dar nuo LDK laikų kūlgrindos ir panašus dalykai. Užeina priešas, mes į mažas kuopeles ir išsislavstom. Ir mūsų ding, ir mes prapuolam. Pas ukrainiečius nuo Zaporožės sėčias yra visiškai kitoks mentalitetas. Jie kaip tik, dėl ko Maidanas yra įmanomas Ukrainoje, neįmanomas Rusijoje, yra dėl to, kad jeigu ateina išorės priešas, reiškia, mes suglaudžiam pečius, susikabinam, padarom kažkokią tvorą ir mes čia laikyti, ir tas pats Azovstal, ir ne, nežinau, kiek ten žmonės besiklausantis mūsų žino, ar ne, mes laikom šitą vietą, kol mes esam čia, mes gyvi. Tas mūsų truputėlį kitokie mentalitetai. Ir aišku, tai ko gero galiotų ir tam tikrą prasme, ir savanorystės principams, kad jeigu pas mūsų užeina, tai mes darom tarsi kiekvienas po truputėlį. Ne? Ukrainoje yra kiti dalykai. Jie susiburia, padaro kažkokius tokius didesnius brandolius, tarsi tokią mažą sečią susiorganizuoja, čia ir dabar, ir tu po perkūnais jau ten neįžengsi. Ir sakau, vat, ten visi tie konkretus gynybiniai taškai, Azovstal, tas pats Maidanas, tai yra geriausias mūsų skirtingų, šiek tiek skirtingų mentalitetų įrodymas, ar ne, kada žmonės, nu, tiesiog, va, taip, va. Galbūt, bet aš vėlgi paprieštarausiu, kad būtų įdomiau, jeigu galima, na, prisiminkim mūsų vėlgi sausio 13. Mes susirinkom, kai reikia kažkokią vidinį objektą, labai aišku, vis tik tai mes irgi susirinkam. Kitas dalykas, partizaninis karas, tai turbūt tik Lietuvoje ir Ukrainoje ir iš vis buvo normalus. Ir ten mes turbūt pakankamai panašiai kovojom, jie irgi turėjo ir bunkerius, ir miškus, jeigu buvo kažkur, aišku, kalnai dar galbūt geriau. Tai tas visas charakteris buvo pakankamai panašus, jau kai jisai nuėjo į tą partizaninio karo visišką tą būdį. O, nu, parodo, kai reikia, va, pavyzdžiui, sausio 13-oji vis tiek yra tas mūsų tas karas, mūsų turbūt palyginamas su Maidano dalykas, kurį mes tada atlaikėm, pavadinkim. Tada jau pradėjo dundėti genties būgnai ir mes susibūrėm ties vienu genties vadu. Čia, ta prasme, nu, jo. Nu, turbūt panašumų LDK buvusiose teritorijose mes turim tiek virtuvės, tiek kultūros, tiek daugelį žodžių bendru ir visą kitą. Mes tas šaknis vis tik pajaučiam, nors gyvenam atskirtingose valstybėse, bet pradedam pastebėti daugiau panašumų, ypač negu skirtumų lyginant su kitom šalim. Vis tik arčiau mūsų temos, tos savanorystė, ar galima kažkaip pagalvoti, na, bažnyčios, ar dvasininkų, ar krikščionybės kažkokį santykį, ar galima pastebėti dvasininkų rolę, bendrai bažnyčios žmonių, ar krikščionių aktyvių rolę tame, na, sakykime, tos vat krizės akivaizdoje Ukrainoje, galima kažkokį tokį, gal turit kokių pavyzdžių ar įžvalgų? Aš tai sakyčiau, gal nebūsiu populiarus vėlgi šitą auditoriją jau, kad mane paskui pasmerksi. Man atrodo, galėtų būti šiek tiek kitaip. Dabar mes susitelkę ir labai akcentas yra, vadinkim, geopolitinis. Ukrainiečiai atlaiko Rusijos polimą, čia, kad neteitų pas mus, yra aspektas, reiškia, čia, nu, reiškia, ginklai, sankcijos, tokie yra, tokie jau stambia gabaričiai dalykai, iš kurių, vat, mūsų konstruojasi tas požiūris apskritai į ten. Ne tai, kad, vat, aš artimui turiu padėti, ar ne, broliai, nors galbūt, vėlgi, pats savo paprieštarausiu, pabėgėlių priėmimas. Yra gražus krikščioniškas gestas, kuris jau eina į individualų visiškai lygmenį, nes, pavyzdžiui, man ten reikia būtą kažkokį užleisti ar ne, aš ten važiuoju, tarkim, nuvežu kažką arba parvežu, jau yra individualus lygmo, kuris skleidžiasi. Tai va per tos mažus dalykus humanitarinius, aš manau, skleidžiasi ir tas krikščioniškasis pradas, kad aš tiesiog padedu savo artimui. Tai aš manau, kad jisai yra, galėtų būti galbūt daugiau, galbūt ir kažkokių tokių, na, vėliavų daugiau, kad va čia žiūrėkit, čia padedam, jos dabar ne visai per krikščionišką prizmį yra, tas pats stiprus kartu, ar kažkokie politikai, ar žurnalistai, ir ten tapinas, ar visa kita, tas vėliavas ar ne neša. Gal aš klystu, gal aš kažko nematau. Aš galiu tik pritart, bet
vėlgi, kaip bažnyčios narys, tarsi ir neturėčiau čia užsiimti kažkokių... Visi bažnyčios nariai. Jo, kažkokių ten smerkimų ar panašiai vertinimų, jų lab teisimų, bet ko gero, ar nėra taip, ir čia ir tam tos klausiu, kad mes šitą galimybę švelniai prazaudijom, taip liaudiškai išnekant, nes, nu, atėjus taip netikėtai karui jau mums į kaiminystę, kažkaip tikėjausi šiek tiek kažkokių truputėlį daugiau vienijančių žodžių, darbų ar panašiai, ir kaip va Paulius sako, dabar vėliavas neša tikrai ne tai, kas galėjo jas nešti, galbūt taip. Nežinau, bet čia turbūt gal yra labai džiaugtis to reikia, kad visuomenė, nepriklausomai nuo, sakykime, ten tikėjimo pažiūrų, daro, sakykime, siekia bendro gėrio, tai to reikia tik kloti ir džiaugtis. Čia nemanau, kad bažnyčios tikslas yra išsiskirti ir save pareklamuoti. Sutinku. Jeigu jis sugebėjo būti visuomenį, kurioje labai gražiai ta savanorystė, ir turbūt vat, skaičiai mums negėda kitų šalių atžvilgių pasakyti vat, Lietuvos tos paramos įnašą, tai tuo reiktų pasidžiaugti, kad gal ne viskas čia yra blogai, pas mus yra. Tikrai. Ne, tikrai nėra blogai. Su tais skaičiais, ar vat, su Valdu kalbėjom kaip tik prieš įrašo pradžią, žinau, kad pats pasidomėjai, kaip ten yra, vat... Tai skaičiai mūsų turėtų labai, labai ir labai netgi džiuginti, ir mes turėtume vaikščioti tikrai iš didžiai, vadinkim, po Europos bulvarus ir prospektus, prasisakstę plačiai krūtines dėl to, kad pagal tą bendrąją, ar ne, sakykim, tos bendrus skaičius mes patenkam į trejetuką, o pagal atskirų konkrečių organizacijų, jeigu neklystų į penketuką ir aplenkiam tokias, vadinkim, nežinau, kaip čia pasakyti, kompanijas, milžinės kaip Google ir panašiai pagal savo paramos kiekius. O jeigu kalbant apie per kapitą arba konkrečiai vienam žmogui, tai mes esam trejetuke ir tai yra iš tiesų didis dalykas, kuriuo turim, privalom didžiuotis ir, nu, vėlgi, bet kita vertus vėl, kaip tą dalyką, ar ne, po kokiu skėčiu tu pakiši. Jeigu kaip dori krikščionis katalikai norėtumėm tarsi pasakyti, mes dalinamės vieną vertus. Kita vertus galima pasakyti, kad Ukraina, mes norim būti europiečiais ir Ukraina gina europietiškas vertybės. Trečia vertus. O gal tai yra mūsų pasąmonėje giliai glūdintis LDK palikimas, kur mes tiesiog, kas benutiktų Baltarusijoje ar vadinkim, Gudijoje ar Ukrainoje, mes čia jautriau reaguojame. O gal viskas kartu? Vala, žino, kaip čia yra, kur čia ta tiesa. Tai nežinau. Bet grįžtant vėlgi prie to, prie mūsų temos, dėl ko mes čia susirinkom, ar ne, aš galvoju, yra dar viena mintis, kurią irgi norėčiau įgarsinti. Šitam laikotarpį, o šitas laikotarpis kiekvienam iš mūsų tapo tokiu, nu, didžiu išbandymu. Nu, bent man tai tikrai, ne, prisimenant tas pirmasias 3-5 dienas, kada tu nežinai ir gali galvot bet ką, nuo brandolinių bombų iki griuvėsiais virtusio Kauno ar Vilniaus, ir vaizduoti visada piešia pačius blogiausius scenarijus. Tai grįžtant prie to krikščioniško požiūrio, ne, aš galvoju, kad nemažiau svarbus yra ir kitas aspektas, kalbant apie mūsų krikščionišką, katalikišką buvimą čia ir dabar. Ne. Nereikia panikuoti, nereikia daryti kažko to, ko nereikia daryti čia ir dabar. Arba kitaip tariant, privalu saugot savo kasdienybę, ne, ir mūsų krikščioniškas buvimas čia ir dabar Lietuvoje, nežiūrint to, kad mūsų pokalbis prasidėjo ten, nu, tarsi ir skatinimu daryti gerus darbus, bet kita vertus, mes galim pridaryti ir daug tokių keistų dalykų su savo hiperaktyvumu. Gebėjimas išlikti ramiu ir gebančių išsaugoti savo kasdienybę ir atliekančių tuos kasdienius dalykus, kuriuos tu darai nuolat,
irgi šiuo metu yra beprotiškai didelė vertybė, mano galva, ar ne? Tu eini į darbą, tu esi, nežinau, lentynų užpildytoje supermarkete. Padaryk tai gerai. Tu eini dėstyti studentams, padaryk tai gerai. Tu priminėjai įstatymus, Pauliau. Aišku, šitą reikia padaryti gerai, bet mes kalbam apie tai, kad galima padaryti dar daugiau negu tai gerai. Tas pats savanorystė yra... Bet aš manau, kad dideliai daliai žmonių tas dalykas irgi viskas, yra svarbus. Reikia to, bet aš dar galbūt prie savanorystės ir, sakykime, noriu vat, Pauliaus kaip tokio gal asmeninės patirties, juk. Jis ir profesionalus politikas, ir pareigos yra neįlynės, ir šeima, ir visa kita. Jau kas nekas tikrai galėtų pasiteisinti, kad laiko ir galimybių savanorystėj, na, pats negali ir neturi savo leisti. Bet kita vertus randi. Kaip čia taip yra? Reiškia, ką tu gauni toj savanorystėj? Gal mes kažko nežinom? Gal mes turim kažką sužinom? Kas ten yra toj savanorystėj? Gal jūs kažko nežinot? Jo, gal tai užimtam žmoguje vis tiek, vat, galima surasti vienas. Geras klausimas. Iš tikrųjų, vat, kodėl apskritai mes tą darom, ne, gerą. Ar reiškia, mes darom gerą, reiškia, objektyviai, kad padėt artimui, ar mes sau padedam, ar ne? Mes dangaus karalystė užkariauta, ne? Nes mums irgi taip, tai va čia visada tas altruizmas, gerumas, visada turi matyti įvairius niuansus, pusės, kodėl mes iš tikrųjų tą darom. Ir galbūt tai nėra taip blogai, nes svarbu, kad aš darau gerą savo, padarydamas gerą kitiem, negu kad darau gerą savo, padarydamas blogą kitiem. Turbūt tas yra geresnis variantas, ar ne? Jo, iš tikrųjų, mano asmeninės patirtis savanorystėj ir ta motivacija galbūt yra niuansas vienas, kurio galbūt netaip akivaizdus toksai, kad man svarbu pasižiūrėti taktiniam lygmenį, kas vyksta. Jūs vat irgi mane apkaltino strateginių kalbėjimų reiškia, bet iš tikrųjų tada yra lengviau ir strategiškai sprendimus priminėti, kai tu pasižiūri, pačiupinėjai, o kaip yra ant žemės vienas ar kitas reiškinys, kaip atrodo viena ar kita krizė, tai yra labai duoda pridėtinę vertę, kai tu pačiupinėjai taktinimi lygmenį įvairius dalykus. Tai čia tiek pandemija, tiek paskui migrantų krizė, tarkim, kurioje teko irgi betarpiškai turiuomenį nelegalios migracijos krizė, kurią Lukašenkas organizavo, betarpiškai ten tose stovyklose irgi dirbti ir bendrauti su tais pačiais, reiškias, migrantais daug ir tada tu susidarai vaizdą, o kaip iš tikrųjų, o kaip vat, ne šiaip iš Delfio antraštį susidarai vaizdą, o kaip jie atrodo, ką jie kalba, kodėl jie ten yra iš tikrųjų ir tada grįžęs gali priiminėti tos sprendimus. Lygiai taip pat kaip Ukraina, neįkainimo patirtis važiuojant tenai, būnant tose vietose, kalbėti su vietos politikais, su kariais, teritorinės gynybos kariais, su tiesiog žmonėmis. Žmonėm tu tikrai pačiupinėjai, kaip jie jaučiasi, ką jie sako, ką jie galvoja, kas jiems rūpi, kas jiems svarbu, iš tikro ir kaip jie prognozuoja patys vertina tą situaciją, tu tada gali irgi grįžęs, na, filosofuoto, kaip jie ten laikysis ar nesilaikys, reiškia. Nu, tai tada pasidaro lengviau matant tą situaciją iš vidaus. Tai vat vienas iš motivatorių mano apskritai yra tos vat, savanoriškos veiklos, yra dar ir noras pabūti ant žemės čia ir dabar padirbti vieną ar kitą, na, paprastą darbą kažkokį ir pasižiūrėti, kaip tai yra, ir tada lengviau tam papriminės sprendimus. Nes pradžioje mes kalbėjome apie savanorystę, yra šiek tiek ir mados, ar ne, niuansas, bet tai turbūt, mano mintis, tai turbūt galbūt taikytina jaunimo, ar ne, ir iš ties, jaunas žmogus šiek tiek yra, na, kitoks jo gyvenimo ritmas, ar ne, jis neturi šeimos naštos, jis neturi naštos išlaikyti save ir kitus, jis neturi nuolatinio darbo paprastai, ir savanorystės gali turėti lankstumą, skirti tiek, kiek jis nori toje veikloje, daugiau, mažiau, didelių atsakomybių, na, nebūtina jam užsikrauti ir ten jis randa draugų, veiklos, savirealizacijos ir kažkuria prasme, na, nieko nuostabaus, kad mes ten juos randam, savanorystė jaunų žmonės, ir tai yra gerai, bet kai savanorystė užsiema žmonės, kurie turi labai daug atsakomybių, ne, tai yra šiek tiek kitas dalykas, ne, jau nebe mada jos ten veja ir dėl to, vat, Paulius ir klausė, kaip taip yra. Kodėl jis randa laiko, vat, kodėl pats randi to ir ką galėtum, nežinau, pakviesti kitus daryti, kažkaip nuo ko pradėti, jeigu kažkas vat, norėtų. Reikia rasti laiko, todėl kad tai yra prasminga veikla savo pačiam, aš manau, kad yra daug organizacijų, nuo kurių galima pradėti.
Tai ateini į organizaciją, tu gauni mokymus kažkokius, tu gauni kontaktus, tu gauni užduotis ir tai nebūtinai turi būti Šaulių sąjunga, nors aišku, mes agituojam būtent Šaulių sąjungą rinktis, nes tai yra tikrai teisinga organizacija, bet yra eilė kitų, pradedant Raudonų kryžiumi ir baigiant visom kitom, kur taip pat yra priimami savanoriai, jie gauna apmokymus, jie tada gali jungtis į veiklas ir tada jau, kai tu dalyvauji pirmoje savo veikloje, tu vat pamatai. Apie ką tai yra. Nes kol tu nesudalyvausi realiai tenai, dalindamas maistą ten kur nors pabėgėliam ar drušiuodamas ką nors, tai tu, nu, yra tik teorijos supratimas. Kai tu padalyvau praktiškai, iš karto supranti, apie ką tai yra ir kodėl tai yra. Ir man atrodo, grįžus tada namo, nu vis tiek, čia kaip palyginsiu su žmogaus tiesiog fiziniu būviu, nu, jeigu tu tenai tik tai alus su čipsais geri ir visą laiką ant to sofos, ane sėdi, tai tu toks, nu, tarsi apsunksti. Reiškia, tai tu apsunksti fiziškai, toks pasidarai apkiautęs, reiškia. O jeigu tu, na, sportuoji tenai, geri daug vandens, sveikai maitinėsi, tai tarsi ir kvėpuojasi kitaip, ir jautiesi kitaip, ir lengvesnis tampi. Tai čia dvasiniai dalykai lygiai taip pat. Padalyvavo praktinėje veikloje, padarai kažką naudingo, tu kitaip jautiesi, tu dvasiškai kitaip jautiesi, kad tu esi žvalesnis, tu esi kažkaip, nu, man atrodo, tokia, nu, sveikas jausmas atsiranda. Tai jeigu vat, jaunimą agituojant, kodėl tą reikėtų daryti, tai kitaip jautiesi, geriau jautiesi galų gale visuomenės narys. Nes mes nesam negyvenamai saloj, mes esam visuomenėje ir tas mokėjimas būti su kitais, padėti kitam, jeigu jam reikia, yra sveikas dalykas, sveikas žmogaus dvasė. Ir apskritai kalbant apie dabartinę va, tą situaciją, kurioje mes atsidūrėm, aš vis bandau čia traumą sukurti, ar ne, karas visiems baisu ir nieks neužtikrintas dėl savo ateities, tai savanorystė kaip po tokia, jeigu jinai dar ypač turi tam tikrą metafizinį lygmenį ir tu tai darai ne dėl to, kad tau yra fain, kad tu susitinki nuostabius žmonės, kad tu kažkur kažką padedi, nes padėjimas apskritai tau suteikia jau pozityvų tokį ar ne impulsą, tai savanorystė nuo viso šito keistos tos psichologinės būsenos yra geriausias skuduras, kuris nuvalo va, tą tokią patiną, ar ne? Dėl to, kad jis savyje talpina du pagrindinius aspektus. Vienas dalykas tai yra socialumas, tu tiesiog sutinki žmonės, tu nesėdi ant palangės ir nežiūri į tolį. Viskas. Tu sutinki žmonės, kurie yra lygiai tokie pat kvanktelėje kaip ir tu, kurie daro darbus ne dėl to, kad tai yra naudinga, madinga, prašmatnu ar panašiai. Beje, mados terminą norėčiau reabilituoti. Madą turėjau minti tik pačia pozityviausia prasme, ta prasme, kaip sėkimą. Jo. Tai va, tai socialumas ir kitas dalykas yra, kad tu tiesiog kažką darai. Vėlgi, nesėdi ant tos palangės ir nežiūri į tolį, ar sufkutės jo, ir nežiūri į tolį ir negalvoji, kad koks aš nelaimingas ir kokiam nelaimingam laikotarpį man dievulis skyrė gyvent čia ir dabar. Iš principo, psichologai ir tie patys sociologai yra nustatę, kad apie 80% visų šitame pasaulyje gyvenančių žmonių susiduria su vienokia ar kitokia krize. Ta prasme, jeigu mes neturėtumėm karo, čia ir dabar, ką vadiname krize, ir apie ką sukasi mūsų tas pagrindinis toks, ar ne, ta tokia gyja mūsų pokalbių, tai mes tikrai susigalvotumėm kitokią krizę. Jinai galėtų būti asmeninė, jinai galėtų būti finansinė, jinai galėtų būti belė kokia krizė. Bet susigalvota krizė vis tiek neprilygsta karo krizė. Nu, bet pripažinti. Taip, tai čia jūs nugyvenęs tiek metų gali taip teikti. Bet ar taip pasakytų žmogus, kuris turi dabar 22 metus ir kuriam išsiskirimas su artimu žmogum yra lyginant su karu 16 vietoj tas karas jam. Tai apie 80% žmonių patiria krizes, vienokias ar kitokias. Ir tik 5-7% per tą pačią savanorystę ar panašius dalykus iš jos labai lengvai išsikapsto. Kitiems tiesiog, nu kaip, nueini po dušu, nusiprausi ir vėl sveikas. Ne? Nes žmogaus psichologija taip sutverta, kad tu vienai per kitaip su jie susitvarkysi. Bet. Dėl ko ta kalba tokia, ar neužvedžiau? Dėl to, kad savanorystė yra beprotiškai geras dalykas, netgi atmetus visus
tikėjimo reikalus, valstybinius reikalus, bet ką, liekant prie grynojo hedonizmo, tai yra žiauriai geras dalykas. Net ir pagal tai. Aš teko skaityti tokį tyrimą iš amerikiečių profesoriaus apie empatiją skirtingų kultūrų ir šalių. Michigano profesorius universiteto ir jis nustatė, kad lietuviai yra patys mažiausiai empatiški žmonės. Na, net jeigu ir laikyt, kad jis kažkur suklydo, greičiausiai vis tiek pas mus problema turbūt yra su ta sritim ir ar nebūtų taip, kad savanorystė padeda jas spręsti ir mes tampam labiau suprantantis kitą, kito patirtį ir automatiškai turėtų gerėti mūsų rodikliai susijęs su perdėto alkoholio vartojimu ar savižudybėmis ir kitais, na, vadinkim dalykais, kurie iš esmės išauga iš to, vat kokia tai bebūtų krizė, jos ypač sunkus pergyvenimas, nesvarbu, kad pati krizė gal nėra ir sunki, bet kai tu vienas, tu neturi, nu, dalinti su kuo, tas skausmas sudvigubėja, džiaugsmas sumažėja ir automatiškai nebetlaikai gyvenimo smūgio, o būdamas savanoriu, tu pamatai kitus, irgi prispaustus ir kažkaip tai taip, čia įdomu. Labai svarbu aspektą palietė, čia tokį jau beveik ir į apibendrinimus einant, ar ne, kad kai užėjus kažkokiai krizėje, aš dabar kalbėsiu ne apie individualias, bet vis dėlto apie tas globalias krizės, žmonės dažnai apima paniką, ne? Tai ką daryti dabar? Visi kaip vištos be galvų laksto, reiškis ten, tai, nu, tokie reiškiniai įvyksta, ten išpirko grikius, ten ar tolėtinį popierį ir visą kitą, kas irgi yra visiškai normalus veiksmas, ta prasme, apsirūpinti atsargom, bet aš šaržuoju, kad žmonės tiesiog nežino, ko griebtis, dabar reikia kažką daryti, ten, reiškia, pirkti būtą ten, kur nuo Ispanijoje, dar kažką emigruoti. Nu, žodžiu, žmonės pradeda galvoti visokiausius kurti dalykus. Ir kai tu pradedi užsiimti tos krizės, kad ir mažyčių, bet bendrų sprendimų per savanorystę, kažkur įsijungi, viskas susistiguoja kitaip. Tu pradedi matyti tą krizę visiškai kitaip. Kai tu joje dalyvauji, jinai netokia baisi atrodo. Vienas dalykas, ar ne? Kad ir toj pandemijos tam valdyme, vieni ten, žinai, užsikalė langinės ir bijojo kažkur išeiti, nu kiti kažkur tai dalyvavo, kad ir bijodami, bet jie dalyvavo, kad padėtų kitiems spręsti. Tai, man atrodo, labai padeda tada nepulti į paniką, nedaryti tokių tuščių savitikslių kažkokių veiksmų, kurie niekam nenaudingi, o padeda ir tu prisidedi prie bendros krizės suvaldymo, bet tu į paniką nepuoli. Tu kažkaip sustiguoji savo gyvenimą į kažkokius tai rėmus ir galų gale net, jeigu atsitiks kas blogo tau, tai bent jau, nu, tu prasmingą darbą bedarant tau atsitiks kažkas blogo, o ne kažkur, žinai, namie sulaukti to, reiškia, ten tvano. Nu, tai, man atrodo, bet kokio atveju į pliusą išeitų. Na, aš tai galiu patvirtinti. Ne, ypač atsiribuojant net ir nuo to paties karo ar panašiai, va, to visi kelis kartus tą COVID-ą pasakė, tai viskas išbandyta, kaip jūs to kelyje ir stabai žmonės, kurie yra dar daugiau panikuojantis. Supranti, kad ne taip ir blogai viskas yra. Dar turim gal šiek tiek laiko. Taip. Aš taip truputėlį noriu dovanų į diskusiją įnešti. Yra toks charities, kaip čia jis vadinasi, žodžiu, kažkoks foundation, kuris kas metų sudaro World Giving Index. Tai yra pasaulio šalių, yra sudaromas pasaulio šalių dosnumo indeksas ir truputėlių duomenų iš 2021 metų. Tai iš 114 tirtų šalių, spėkit Lietuva, kurioje vietoje yra. Tai Lietuva yra iš 114 šalių 99 vietoj pagal savo nedosnumą. Ukraino palyginimui yra 20 vietoj. Ir šitas sąrašas, jisai, tarkim, katalikiškumo požiūriu neparodo jokių išskirtinių domenų. Tai prasme, nėra taip, kad sąrašo viršuje reikiuojasi šalis, kurios yra katalikiškos arba tradiciškai katalikiškos, kai kurios ir taip, bet kitos yra visiškai dugne. Ir labai įdomu, čia yra trys kriterijai, tai vienas kriterijus yra aukojimas pinigais, kitas kriterijus ar aš padėjau nepažįstamam žmogui per tuos metus kažkaip pagalbos teikiau, trečias kriterijus ar aš savo norėjau. Tai kaip čia su tuo katalikiškumu ir kaip čia su ta mada ir ar ta mada savanorystės, apie kurią mes kalbam, ar jinai nėra nu, toks didmiesčių burbulas vis dėlto. Galbūt šitas reiškinys ir labai bus įdomu pasižiūrėti, kaip bus po šitų metų. Gal tikrai
bus proveržis Lietuvoje. Taip, teisingai. Kurių čia metų duomenys? 21. Pandemija. 21 turbūt už praeitus. Už 20 tikriausiai tai būna, ar ne? Tai aš manau, kad pastaraisiais metais ir vyksta tam tikras renesansas ir tam tikras lūžis ir mes atrandame tą savanoriškumą ir galbūt tą donorystę, tai man atrodo, turėtų keistis, aš taip tokį viltį turiu. Dar klausimų galiu aš. Ja, turim ir daugiau klausimų. Čia gal toks apsipins vienas klausimas. Daug šnekėta apie savanorystės. Tai klausimas, ar slypi kokį nors pavojų šiame aktyvime gyvenime? Ar žmogaus vasinis gyvenimas pradeda šlubuoti, ar jūs patys patirite kokį, ar tas balansas šlubuoja, ir čia Pipino ir Benulevičius klausimas yra mūsų dekano. Kaip jūsų šeimos vertina jūsų plėtinį aktyvumą? Ar deratės, ar sutarite, ar šeimos nariai pristabdo, ar atvirkščiai skatina? Ar turite su plėtiniu aktyvumu susijusių taisyklių? Kiek, kada, kaip dėmesio šeimai skiriate laiko? Žinau, aš galiu pradėti. Iš tikrųjų, aktualus klausimas, pataikyta iš tikrųjų į dešimtuką, tenka rinktis. Laikas nėra guminis žmogaus gyvenime, energija nėra guminė, yra riboti ištekliai tiek energijos, tiek laiko, tiek dėmesio ir suprantama, skiriant laiką visuomeninė veiklai ar savanorystė ar kam nors kitam. Nukenčia laikas šeimai, su šeima ir su tuo tenka turbūt gyventi su kaip tam tikrą problemą išskirčiau, turbūt vienintelė, reiškia, susijusi, na, vienintelis pavojus ar problema, kur čia klausėt, su savanorystė susijusi turbūt yra šita. Jeigu tu darai tą, tu tada tuo metu nedarai kažko kito, bet jeigu tu turi laisvo laiko, ar ne, va, tai tada tikrai, manyčiau, tą prasmingą užpildyti savanorystės veiklomis. Jeigu tu ir taip užsijėmės iki kaklo ir šeima, ir darbas, ir visa kita, nu, reikia visada skaičiuoti, ar tu pajėgsi, ar tu atlaikys šeima ir panašiai. Nu, mano kol kas atlaiko, bet iššūkių yra, suprantu. Čia prioritetų klausimas. Iš tiesų čia stebuklų nėra ir tas, va, kaip ir Paulius sako, laikas yra tiek, kiek jo yra, 24 valandos. Bet prioritetų klausimas ir tiesiog čia šeimos suvokimo, supratimo reikalai, kadangi bent jau konkrečiai išnekant apie savo atvejį, tai mes nuo pat šeimos sukūrimo ir dar anksčiau viskas buvo aišku, kad kitaip nebus. Man atrodo, kad nemažai žmonių nori būti pilietiškai aktyvus, bet tuo pat metu yra patiriamas, dezinformacija yra patiriama ir, na, jos labai yra daug. Ir tada žmogus galbūt pasimeta, jis nebežino, ar reikia vienur eiti, ar nereikia, nes ir tos pačios organizacijos yra, tai apie vienokią nuomonę, apie kitas kitokią sudaryta ir tada žmogus gal, nu, kaip jiems atsirinkti, kaip jiems išlaikyti tą tokį, nežinau, sveiką protą. Nu, tai yra tam tikri, man atrodo, laiko patikrinti kriterijai tos organizacijos, kurios daug metų veikia ir, na, jas valstybė pripažįsta ir netgi bendradarbiauja. Valstybė su kai kuriom organizacijom visiškai bendradarbiauja ir net, tarkim, tas pats Raudonas kryžius paminėtas, ar tenai Karitas, ar kitos organizacijos ir ta pati Šaulių sąjunga, kuri apskritai įstatymą savo turi, tai, na, rodo, kad valstybė su tos organizacijas laiko vertomis ir patikimomis partnerėmis savo veikloje, tai aš manau, tai yra kokybės kriterijus žmogui renkantis. Jeigu ten šiaip kokie, žinot, internete paskaitėt, kokia ten sekta yra, nu, tai gal nebūtinai reikia ten bėgti, galbūt pasitart su kažkuo reikia. Tai vėlgi pažįstami kolegos, draugai, ratas, reikia tą informaciją susirinkti, bet jeigu jūs galvojate apie organizaciją, kuri yra tarptautinė arba yra Lietuvoje plačiai žinoma, nu, jos visos, man atrodo, yra pakankamai patikimos ir turinčios savo tą rekrutavimo sistemą patikrintą. Ir viskas čia yra gerai, aš nematau čia, kad būtų kažkokios dezinformacijos, o kažkokios tenai kelių žmonių pseudo organizacijas, kurios neaišku, ko užsiema, nusprantama, kad atsargiai reikšėtų. Bendrai išnekant, ką žvelgiant į Lietuvos ir viešąją erdvę ir apskritai į gyventojų veikimą, mūsų kaip piliečių veikimą,
lieka tik pasidžiaugti, kad didžioji dalis atskiria blogį nuo gero. Tai yra labai gera naujiena mums visiems. Vienas dalykas. Bet nežiūrint to, kitas dalykas, kas yra sietina su propaganda, ar ne? Kas yra propaganda? Propaganda nėra tai, kas skatina veikti. Propaganda yra tai, kas skatina nieko nedaryti. Tai jeigu jūs galvojat, kad vienokia ar kitokia organizacija yra prasta, nepatikima, prasta reputacija ar panašiai, tai jūs stengiate save pateisinti, kad nieko nedaryti. Tai ir yra propagandos tikslas iš tikrųjų. Nes propagandos tikslas yra nepaskatinti veikti, eiti gatves ar dar kažką tai daryti, bet tiesiog sėdėti ant palangės, kaip jau minėjau, ir žiūrėti toli. Tai jeigu jūs sėdite ant palangės ir žiūrite toli, sėdėkit toliau. Na, į galą turim gal šiek tiek dar minučių. Tokią temą norėčiau apie maldą politiko ar visuomenininko santykį. Tomas Moras, sakoma, yra jo gyvenimas palikęs pagrindęs teiginį, kad žmogaus negalima atskirti nuo Dievo, o politikos nuo moralės. Ir kaip suprasti bažnyčios ir valstybės atskirimą, ar tai sutampa su Dievo ir visuomenės takoskyra, ar kažkaip tai yra kažkas kito, ir ar įmanoma yra malda, tai religinis veiksmas ir tuo pačiu politikų buvimas, kas viena vertus atstovavimas visiems žmonėms. Ne? Kiek žinau, Pauliau, pats esi maldos grupės Seime narys, tai kaip ir pasirodo Seime, yra tokios grupės. Aiškia, suprantu, kad jos ten susirenka ne tik į statymus svarstyti reguliuojančios maldą, nes kad tokių nėra, aiškia, jūs meldžiatės išeina, ką daugiau taip. Kaip tai suderinti? Tikrai taip. Atskirimą ir maldos grupį buvimas Seime. Čia toks klausimas maždaug man taip perfrazuosiu, aš jeigu galima, pašaržuodamas į save, kad noriu dar politikai, politika toks blogis, kad ar ten galima, kad ir negalima pagalvoti apie tai, kad jos, neki jūs dar ten Seime tokiam, baisiam fabrike, kur ta dešra politinė gaminama, jūs ten dar ir meldžiatės ir panašiai. Jo, tai ačiū už klausimą, iš tikrųjų viskas yra, politikai tokie patys žmonės, yra ir gerų, yra blogų, man atrodo, santykis yra lygiai toks pat, kaip ir bet kokioje bažnyčiai paimk tą 100 žmonių ir ten bus visokių. Tai ir Seime yra visokių, yra kuriem tas rūpi, kuriem nerūpi, bet aš pradėčiau nuo to, kad politikas yra apskritai politika. Politika yra vertybių įgyvendinimo, veikimas, mokslas, menas, nežinau, vertybių įgyvendinimo. Tu ateini su kažkokiam vertybėm ir tu jas per politinį veikimą stengiasi įdiegti. Įtikinti kitus, kad reikia, priimti statymus, taisyklės, visą kitą ir pagal tai, kad jau visi gyventume, ar ne, tu tiki tom vertybėm. Tai čia yra tiesiog neatsijimas dalykas, kad, tarkim, jeigu aš esu, aš esu krikščionis demokratas, iškis, mano, yra doktrina išplaukia iš bažnyčios socialinio mokymo ir apskritai, tai man yra artimas supratimas, kad aš atėjau į politiką įgyvendinti tam tikrų vertybių, kurios man yra artimos ir man atrodo, didžiai daliai krikščionių turėtų būti artimos, bet turim diskusiją ir būna įvairių, sprendimų. Tai čia viskas yra labai, labai paprasta, kaip danguje, taip ir ant žemės, yra politikai, kuriems tas rūpi, kuriems nerūpi, bet apskritai politika yra vertybių įgyvendinimo dalykas ir nereiktų to pamiršti ir atskirinėti, nustokim atskirinėti ten bažnyčią ir krikščionybę ir politiką. Nonsensas kažkoks. Tai mes politikoje vėlgi priminėjom sprendimus, kodėl. Kad kažkur perskaitėm, kad tai parašyta kažkokiai knygui teisės kokiam tai almanakai. Ar mes taip manom? Kodėl mes taip manom? Nes mes tikim tuo, mes turim kažkokią vertybių sistemą, kuri neatsiejama nuo tikėjimo, nuo krikščionybės, nuo apskritai vakarų civilizacijos. Tai vadinasi, mes tuos įstatymus kepam iš savo kažkokių tikėjimo netgi dalykų. Ne? Tai kaip tu tą dabar atskirsi? Tai taip struktūriškai, instituciškai yra skirta, ten kunigai negali būti
būti išrenkami į Seimą, bet kad jie negalėtų kalbėti apie politiką, o kad politikai negalėtų vėlgi vadovautis tuo, nu, tai yra nonsens. Nei pridės, nei atimsiu, tai be abejo, kaip tu gali žmogaus išoperuoti tai, kuo tu tiki. Net ir ta bendriausia prasme, tiki vertybės, jeigu tu jas turi, tai natūraliai jomis grindi savo sprendimus ir politinėje srityje. Kaip būtų galima kalbėti apie tai, kad tavo tikėjimas bažnyčia atskirta nuo tavo pilietinio veikimo. Aš tiesą pasakius, net, nu, tarsi būtų kalbama apie organizmą, iš kurio yra išoperuota esminė organizmo dalis, kuri... Smegenis, pavyzdžiui. Jau, nu, tarp smegenis, jo, ar širdis, jeigu to ar tu jo kažkas. Ir tu veik tarsi kažkoks tai neutralus, suzombėjęs individas ar ką. Taip, Seimo nario priesaika yra ta galimybė, te badė man Dievas, ar ne, paskutinis? Tai vieni sako, kiti nesako. Jo, čia laisvė nesakyti, bet ir laisvė sakyti. Taip. Be jokios abejonės, jo. Tai jau yra malda. Tai aš sakiau. Tai jau yra malda. Užtrukat, ko gero. Dauguma sakė. O kaip ten, daugiau sakančių ar nesakančių? Ne, absoliutai dauguma sakė, bet buvo, kurie nesakė. Pavardėm neminėsiu, bet yra, kurie neprašo Dievo pagalbos savo veikimą. Jų teisė, jis mūsų demokratija. Ir aš čia šitoj vietoj dar norėjau pasakyti, gal dar irgi galvoju, vis ant liežuvio galo sukasi man ta mintis ir galvoju, kad ko gero gal verta ją įgarsinti. Mes, nes didžioji dalis mūsų pokalbio buvo ir vis dar vystosi, ir kalbant apie tą savanorystę ir panašiai, ir nuo ko, vat, ir tamstos vis kalbėjot apie tai, kad, nu, mada. Tai ta mada, jo, gal negatyvus toks terminas, kalbant apie savanorystę, kaip apie kažkokį pozityvų veikimą be metafizinio lygmens. Ta prasme, savanorystė kaip fine, cool, tokių pasifotografavimų galimybė yra žiauriai gerai jaunų žmonių tarpe. Bet jinai įgyja ir koks galėtų būti mūsų visų kaip krikščionių siekis, kad ta savanorystė nebūtų pastatyta vien ant to. Savanorystė įgyja tikrąją prasme tik tada, kada tu ją darai, vykdai, dalyvauji visame tame reikale, suvokdamas, aš net nesakysiu, negrimsiu į krikščionišką paradigmą, ne? Bet tiesiog suvokdamas, kad tu darai vardan kažko daugiau, ne vardan selfio, ne vardan nusifotografavimo greitosios pagalbos automobilyje, ne vardan kažkokių tokių dalykų, bet tu darai tai vardan to, kad dėl to tavo mažo darbo surinkto maisto bankė ar panašiai ten, kas bebūtų pakeisto pamperso, gerėja pasaulis. Ir per pasaulį gerėja viskas. Ir bet gal pradėti gerėja. Gali ir nuo prastesnių motyvų. Gali pradėti, bet mūsų tikslas yra, kad jis netaptų va ta negatyvąja mada, kurią, nu, galbūt iš pradžių praėjus madai neišnyktų. Jo. Čia nėra mados reikalas. Čia yra gilesnių bet dalykų. Mada linkusi tapti kultūrą, jeigu tai jinai prigyja. Ot, man atrodo, pas mus atsiranda kultūra, savanorystės kultūra, jinai, reiškia, įauga į tradicijas, per kartas, va, tai vėlgi. Ir aš turėjau tokį, reiškia, pasakymą jaunimui tokį patrolinimą, kad, man atrodo, per pandemiją jaunimas prasidėjo ant palangės žiūrėdamas į tolį. Ypač jaunimas visiškai jaunas. Ėmėsi vis dėlto vidurinė karta, kuri, nu, ėmėsi kažką daryti. Nu, verslas, aišku, ten žurnalistai, ten politikai, ne politikai, bet vis dėlto tokį padarė tą impulsą, pirmosius tos impulsus, kad visuomenė irgi gali kažką daryti, nes mes galvojom, kad, nu, čia tik valstybė turi padaryti, bet valstybė ten, žinai, visus uždarė ir nėra to, žinai. Tada pradėjo žiūrėti, kad visuomenė gal galima atrasti ir tą. Ir tai nebuvo jaunimas ir aš skatinčiau, kad per kitas krizės vis tik tai jau jie pasimokė ir dabar ar iš mados ar ne iš mados, bet jie tegul jau važiuoja į tą traukinį ir tai tampa vat, iš kartos į kartą perdodamas vat, jau kultūrų, mano supratimu. Taip, klausimai iš Dorijos. Čia kartu toks ir komentaras, ir klausimas. Truputį ekskursas į 20 amžiaus pradžią Kaune.
1907 metais buvo įkurta tokia Šventosios Zitos draugija, kuri... Kurios rūmuose mes sėdėm? Kodėl išdavė iš karto? Čia turėjo būti... Čia turėjo būti... Mislė. Gerai, ką tik pasakyti. Įminė mislė. Net jei neprasidėjus. Taip, tai Šventos Zitos draugija, kurią sudarė iš esmės moteris katalikės tarnaitės ir kurios savo rėmėjų lėšom 1922 metais pastatė pastatą, kuris buvo vienas moderniausių pastatų to laikmečio Kaune ir vienas pirmųjų pastatų, kuris turėjo kanalizaciją, centrinį šildymą, vandentekį. Tarnaičių draugija. Mes šitam pastate dabar sėdime ir mano klausimas... Galbūt kas daugiau tarpukario, tarkim, išmano, ar galėtum palyginti tarpukario tą katalikišką akciją su dabartinę katalikišką akciją Lietuvoje, ar tada, na, aišku, čia net tarpukaris dar buvo, bet gal kažkokių išvalgų, gal kažko galėtum pasimokyti iš to laikmečio, ir ar nėra, kad gal kažkaip labai išsismulkę nesam, pati pastebiu, kad veikiantam po du, po tris žmonės kažkas organizacijas įkūrė, ir jų yra labai daug, ir ar mes galim kažkokį poveikį pasiekti, galbūt reikėtų kažkaip labiau burtis, stambintis, kokias būtų mintis. Na, aš galiu nuo negatyvo pradėti vėl su savo, reiškia, įžvalgom, kuriomis nebūsiu populiarus katalikų pasaulyje, bet aš manau, šiaip visuomenė sekuliarėja stipriai, ir Lietuvoje, man atrodo, yra tas dekadansas toksai, kad nevaidina religija ir bažnyčia kaip struktūra, tokios rolės, kas buvo tarpukarių ar net ir po karo, net ir sovietmečių, kuri buvo draudžiama, bet jin mano galva vaidino didesnį rolę negu dabar, nesupykit. Nes dabar iš tikrųjų į areną išėjo, reiškia, vėlgi ten Facebook'o karta, ar ten žurnalistai, ar politikai, ar nuomonių influenceriai, ar kas tik nori, ar verslas, ar dar kas nors, ar tarptautinės organizacijos, ar Europa. Bet tų dimensijų, kurios daro čia darbus ar veiklą, yra daugiau, o po tarpukarių ir reiškia, rezistencijos laikais daug kas tiesiog laikėsi. Bažnyčia buvo variklis tų dalykų, religinės organizacijos buvo varikliai, daug projektų, dalykų ir tas buvo stipru. Ir nu, turbūt natūralu, jeigu jau toks pasaulis va taip yra pasikeitęs, ta dimensija yra šiek tiek susilpnėjus, man atrodo. Ir čia tiesiog nu, turime stengtis, nuo kas jį ne mes. Turime stengtis, turime nemiegoti. Ir nežiūrėtų rotapų, kaip ten tos palangės pro į tolius ir kažką daryti, nes dėja, bet yra manau susilpnėjimas. Ir tai buvo, kaip jūs minit, va tokie projektai, viskas tai ir veikia. Net tam pačiam ten trimtį ar gulagė labai reikšmingas rolės suvaidindavo dvasininkai, visi prisimena, teko va kilintis į tas temas, kaip va dvasinius lyderius, kurie tenai veikė, darė ir organizavo pasipriešinimą ir katalikų bažnyčios kronika, tai buvo, nu vėlgi, ašis, ant kurios stovėjo pogrindžio pasipriešinimas, ar ne, tai va buvo reikšmingi dideli dalykai, ant kurių, nu va, tas visuomenės kažkoks tai suvokimas apie dalykus, apskritai, tas šviesa, ta stovėjo būtent ant bažnyčios arba ant bažnyčios žmonių. Dabar, man atrodo, tas yra nepykit, bet susilpnėjai. Ir kitas dalykas, ko gero, kalbant apie tarpukarį, ko dabar mes neturim, ir tam tikrą prasme tai irgi yra, ko gero, tam tikras faktorius, buvo tas tautinio atgimimo faktorius. O kas yra lietuvis? Tai pirmiausia yra katalikas krikščionis, ar ne? Tai jeigu yra tautinio atgimimo sprogimas kaip po toks, tai natūralu, kad paskui to eina ir visi vat, krikščioniški dalykai, ką turim dabar, kas yra lietuvis, kai turim, nu, bet čia mes gal nepulsim politikuot, bet kai turim globalias Lietuvas, kai turim krūvą visokių dalykų, tai tam tikra prasme tas tautiškumo išplovimas išplauna ir visa kita, tiesiog yra taip, kaip yra. Na ką, mes jau pusantros valandos. Neužtrūkšta. Iš tikrųjų, tada norisi padėkoti. Ačiū už skirtą laiką ir įžvalgas. Manau, kad jas labai praturtino ir kad jos ne teorinės, jos yra išgyventos. Iš asmeninės patirties tas labai brangu, man iš tiesiog dar pasakotos. Ačiū dar syk.
kad radot laiko į Kauną atvykti ir į fakultetą. Ir ačiū tiems, kas žiūrėjot, dalinotės. Iki kitų susitikimų. Ačiū, kad pakvietėt. Dėkojam. Iki. Sudėkui.